salėje. Triukšmo turbūt būdavo daugiau, triukšmingiau nei kad Žalgirio arenoje, kur yra milžiniška erdvė. Gintaras Leonavičius. Jo skrydis prasiveržus palei galinę liniją. Sakyčiau, gražiausias rungtynių epizodas. Gražus dėjimas iš viršaus. Taip, jisai yra labai geras, bet matant, kiek progų, kokių gerų progų susikūrė Žalgiris savo tolimoms atakoms. Kaip gražiai kabino kamuolį Rokas Giedraitis Drew Gordonui. Ovidijus Galdi parangos darbuojasi visose aikštelės pozicijose, ir gynyboje, ir puolime, ir blokuojant, ir vagint kamuolius. Baka, penki pakabinti virš kalėdinės eglutės. Minutės per trokeres prašo Paulius Juodis. Komandos žaidimą ir visų pirma gynybą prieš to Žalgirio komandos snaiperių toli šaudė artileriją, tačiau ta... Nagi, matėme Gordono šau, čia ir Augusto Lima neprastesnį surengė. Nepavyksta įtikinti rungtynių arbitram. Jo, Augusto Lima. Kapitonas Lima. Trečiasis jo blokas šiame kėlinyje. Ir tiesiog gelbėtojo vaidmenį apsiėmė dabar brazilas. Matome, atrodo, jau prasiveržė Konjonas pro Vestermaną. Bet tai toli gražu dar ne vienintelė kliūtis.